Mama, noriu palinkėti tau, kad sūnus gautų mažiau techninių pražangų ir būtų ramesnės tavo naktis. Ok, viena istorija iš 1996 metų olimpinių žaidynių Atlantoje, kai Lietuva žaidė naktį 4 ryto su Australija dėl 3 vietos. Buvome išvykę atostogauti su tėvais į Palangą. Kiekvienas rungtynės žiūrėdavau tiesiogiai ir sekdavau, buvau didžiulis fanas ir laukiau tų rungtynių dėl bronzos. Ir pasirodo manęs neprikėlė mama. Bet kartu su tėčiu ją žiūrėt ir su broliu. Tai kitą rytą išsiaiškinau, kad aš labai gražiai miegojau ir nenorėjau manęs prikelt. Tai tikrai buvo iš pradžių pikta, bet turbūt kaip pats būsiu tėčiu, turbūt pats labiau tą suprasiu ir vis tiek naudodamis progą noriu pasveikinti su mamos diena. Žinot, mamos, mes jūs mylim ir mylėsim. Labas, mama. Sveikinu tave su motinos diena. Ačiū, kad visada pasirūpinimi manimi, kad kai skauda kojas po sunkių treniruočių, jas pamasažuoji, kad niekada nesijaučiu alkanas. Ačiū, kad esi. Myliu. I would like to say, mama, thank you for all the support through all these years. I know watching my games can be stressful. I know you wanna come to all my games, but sometimes it becomes a little bit too stressful for you. So you'd rather just stay at home and watch it there, but ačiū for all the support and everything, and su mamos diena. Prisimenu, kaip dar tik pradėjau pirmosius žingsnius krepšinėje, ir mano treneris turėjo kitą kartą, 3 metais vyresniais, važiavom į Ispaniją. Važiavau ir aš, bet tėvai netikėjo, kad tai galiu susitvarkyti vienas, tai mane leidėjo mama. Ačiū tau, tada atrodė nejauku ir šiek tiek keista, bet dabar kai pagalvoju, kad vedėjai mane ir visada palaikyti, ačiū tau ir sveikinu tave su mamos diena. Mama, ačiū tau už visokeriopą palaikymą, ne tik krepšinio aikštelėje, bet ir visame gyvenime. Visur, kur einu, visada palaikai mane ir būni su manim. Tad sveikinu tave su tavo diena. Prisimenu tokią istoriją, kodėl viena iš priežasčių, kodėl dabar irgi žaidžiu krepšinį, tai mano mama, kuri vežiojo mane į Kauną iš Prienų kiekvieną dieną. Atsimenu, bėgdavo net iš darbo, išeidavo anksčiau, kad nuvežtų mane į Kauną į treniruotės. Ir todėl esu žiauri, žiauri dėkinga savo mamai. Nepamirškite irgi jūs tų dalykų, kur jūsų mama daro dėl jūsų. Nepamirškite, dėkokit, mylėkit ir sveikinu su mamos diena.